tvarko, su, paimkim situaciją, sakykim, man yra ten 23 ar 33, žinai, metų, tai viskas tvarko, ne, aš taudomis. O ką daryti žmogui, kuris yra vat, 53 ar 43 ar net 63, kai jau, žinai, ir vaikai užaugė ir viskas, ir tu, ir, ir kaip ir viską turi, bet tu taip galvoji, nu, bet o kas aš? Ką tokio atidaryti? Viskas priklauso. Čia labai geras dalykas. O čia labai geras klausimas. Nėra įmanoma identifikuoti savęs neinančio niekur. Nemanoma save atpažinti, suprasti, neturint tikslų, kur turi nori nueiti. Nu, vat, pavyzdžiui, yra medis. Ant medžio obolys. Kaip jį pasiekti? Kas jums ateina, kaip pasiekti? Jūs iškart identifikuojat save kaip žmogų ir pagalvojat arba užlipti, arba numušti, arba kopėčius. A kodėl jūs save identifikavot kaip žmogų? Kodėl? Nu, tai aš, a, o gal jūs smauglys, tai šliaušti, o gal jūs meška, tai tik ropštis, o gal jūs serialis, tai tik skrysti. Pagalvot idėją, o gal jūs varlė, nekaip, nepasieksit obalių. Tai yra, suprantat, negalit save, jūs esat su pasauliu susėti. Jūs vienas niekas, jūs niekas, kaip jis sako, aš unikalus, jūs ne unikalus, draugai, va dabar aš noriu atverti akis, jūs niekom ne unikalus. Kūnas, kad jūs skiriasi nuo kitų, akių rainelė ar pirštų antspaudai, tai niekam neįdomu. Čia ne unikalumas. Unikalumas, ką jūs darot pasaulyje, kokią naudą nešat, kas jūs, inžinierius, vadybininkas, vadovas, auklėtojas, pedagogas, ten meistras, va čia yra jūsų unikalumas. Tai, ką jūs darot pasaulį, duodat, o ne tai, koks jūs esat. Nes mesgi ne gyvūnai. Gyvūnai unikalūs tom, kad jie, nu, ten visokie net dalykai, bet jiegi vienodi viduj. Viduj jie vienodi, jie nori išgyventi, daugintis ir valgyti, nu daugiau nieko nenori. O mes skirtingi, skirtingi, suprantat. Kūnai vienodi, nu mes žmonės visi. Ne, sakykime, o vidus skiriasi, vieni nori to, kitai to. Vienas nori arbatos, kitas kavos. Gyvūnas nori viso visi to pačio, nors kūnai skiriasi. Todėl identifikuoti save galima tik tai be einant, kažkur einant, sakykime, kai pradeda veikti navigacija ir pradeda rodyti, kad jūs čia pasiklysit, kad ne ten, čia pasukit ir taip toliau. Ir žinios yra navigacija, ką aš piešiau jums. Todėl toksai, jūs neateinate į klygatvį. Kai būna kiti, va, dirbo, dėl vaikų gyvenau, nu taip čia žinau, dažna tėma. Dėl vaikų gyvenau, matėm 5, vaikai išaugo, viską, ką daryti, aš pasimetus ar pasimetęs ir toliau. Jūs neatėjot į kažkokią lygatvį, ne, ne, jūs tiesiog neturite tikslų naujų. Ir kai jūs sukursite savo naujus tikslus, patys, čia, patinka dirbti su vaikais, tai jeigu 60 metų, jūs galite tada tampyti savo vaikus, anukus pas savo, gerb, kad važiuok, va tau tortą, pavalgi, galit, o galit, sakyt, jeigu tikrai mylit vaikus, eikit, dirbsiu, auklėti, padėti, rūpinti jais, globos namai, pilna veiklos, ir realizuosit save, ir nu, bus labai, labai smagu bus, ir nauda bus didžiulė, bet žmonės nemoka taip mąstyti, nes niekas nemokina. Todėl identifikuoti galima tik save per tikslus, per kažkur eini. Žinot, apsimerki akis, tu matai viską, bet ne save. Nu, matai viską, bet aš savęs nematau, kad dabar būtų amnezija pas mane, aš atsimerčiu viską, matyčiau. Bet koks aš nežinau. Supranta, tai tik beeina, nu, sakykime, apsipičiupinėjus ar prieina prie veidrodžio, tik tada aš galiu save pamatyti. Taip pat ir jūs, kaip jūs žinote, kas jūsų, kokia jūsų veikla. Kas jūsų žmogus? O kaip jūs galite žinoti? Nu kaip? Man pati, o kur nepabandęs, o kaip tu gali žinoti? Lietuva geriausia šalis gyventi, o kur dar buvai? Palangoj geriausia ilsėtis, kur tu dar kam atėjai? Ir visur taip pat. Nebandėm, nesužinojom, o dabar bandyti, tai nebūtina švaistyti ten 5 metus universitetui, arba 2 metus darbui, karjerai, arba internetas, mokymai, informacija, biografijos, knygos, viską gali labai greit pasiekti ranka. Virginijau?